Norite, užminsiu paprastą myslę. Jei tai padarysite su problema, jis sumažės. Jei tai padarysite su sėkme, ji padidės. Žinote, ką reikia daryti? Reikia jomis tiesiog pasidalyti su kuo nors, kas jūs supranta, priima ir vertina. Kas yra Herbalife Nutrition? Tai bendrovė, kuri jūs priima ir palaiko. Vos tik tapsite nepriklausomu partneriu, įgysite asmeninį vadovą, kuris išmokys verslo subtilybių ir palaikys visame kelyje į sėkmę. Pamatę, kaip žmonės vertina bendrovę Herbalife ir pasiekė įkvepiančių asmeninių rezultatų, nemažai klientų taip pat nusprendžia tapti nepriklausomais partneriais. Bendrovė didžiuojasi visais savo partneriais, nesvarbu, ar jie jau daug pasiekė, ar tik pradeda kelią su Herbalife. Čia skatinamos visos, net pačios mažiausios pergalės. Dovanos, kelionės, piniginis atlygis ir premijos. Visa tai – nepriklausomų partnerių verslo dalis. Kuo labiau auksite ir kilsite Herbalife prekybos ir rinkodaros plano pakopomis, tuo didesnio pripažinimo sulauksite. Čia jūsų sėkmė niekada neliks nepastebėta. Būti Herbalife dalimi reiškia būti didelės šeimos nariu, kur kiekvienas yra svarbus. Tiesiog pabandykite.